pradedam. Arba pradedam, arba. Ole, ole, papa, einai, einai, einai. Giedriau, negi tu laimėsi, negi tu laimėsi. Einai, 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 einai. Op, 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 op. Op, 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 burys, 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 op, einai, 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 einai. Šaunuoliai, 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 visi smarkuoliai. Užstringa Giedrius, važiuoja, finišo tiesioji ir jisai čempionas. Kas antras bus? Ir štai Julius Darius, ir kas toliau? Tomas, Marius, Sauliukas, truputėlis seneliukas, bet nieko tokio, jisai visiek šaunuolis. Ir Darius tyra, jisai nepasiduodantis, pravažiuoja į patį finišą, valio.